na, reikalinga iš esmės transporto strategija Lietuvoje, panašiai kaip energetinė strategija, kuri yra patvirtinta Seime, tada nekiltų klausimų gal ir Lukui, ir mūsų tokios diskusijos, ar turi vyrauti agrarinė kelių strategija, ar iš tikrųjų transporto strategija. O palinkėčiau tiek ministrui, tiek kelių direkcijos vadovui, jeigu bus tvarkomas toliau vienas kelias Vilnius, Kaunas, Klaipėda, kad vis dėlto tie tuneliukai, kurie įrenginėjami, būtų pagristi. Nes dabar 55 km įrengtas tuneliukas tikrai neaišku kam. Išnaudotos didelės sumos, o ten atrodo tik tai vienintelis kartodromas yra. Tai kokie ten kriterijai lėmė, jo labiau, kad ten už 2-3 km yra apvažiavimai. Tai tikrai nesuprantama. Ir dar dėl kelio 130 Kaunas Prienai Alytus aš noriu pasakyti, kad visos reikalingos žemės išpirkti yra už išlaužo link Kauno. O tuo tarpu susitikime su merais jie ir akcentavo, kad nuo Prienų iki Rokų praktiškai nėra reikalingų išpirkti žemę. Apie tai mes ir siuntėme protokolą, žino ir direktorius, tai palinkėčiau tos darbus tikrai pradėti, nes jie taip pat svarbus, nes kelias link Prienų yra toks pats intensyvus, net intensyvesnis ir avaringesnis negu kelias iki Utenos. Tai ačiū už dėmesį. Gal kelių direkcijos vadovas dėl to tuneliuko iš tikrųjų atsakys, nes ten per kilometrą yra netgi tiesiog vedukas, o už 2 km kitas, ir kam čia jisai padarytas, ten dviračiam persivest ar kažkam. Tai ačiū labai už klausimą. Iš tikrųjų, šitas klausimas buvo iškilęs ir anksčiau. Buvo užsakytas techninis projektas, projektuotojai parengė sprendinius ir tuneliukas buvo įrengtas ten todėl, kad kelias dalina gyvenvietę į dvi dalis. Tai tam, kad būtų galima užtikrinti susiekimą gyventojų tarp vienos ir kitos pusės, tas tuneliukas ten yra įrengtas. Bet jo, vienoj pusėje 3 sodybos, kitoj 2. Jo, bet ten gyvenvietė viena. Tai geriau, gyvenvietė viena. Nu, čia žinot, geriau žvirkelių būtų šiuo atveju tada kaime padaryta. Nes dabar toks kažkoks keistai ten atrodo. Nes ten išleista ne vienas milijonas. Ir kiek, gal vis tiek jūs puikiai žinot, kiek ten milijonų išleidot? Ne, tai iš principo ten aišku priklauso nuo to iš tunelio struktūros ir panašiai, tačiau ta suma neturėtų būti, jie turėtų būti iki 1 000 000 eurų. Ir paminėsiu vis tiek, kad tas tunelis yra būtent įrengtas dėl to, kad kelias dalina gyvenvietė į dvi dalis. Jo, gyvenvietė vienoj pusėje 2 sodybos, kitoj 3. Labai didelė gyvenvietė, tai, bet vis dėl to jūs atsiųskit raštu, kiek milijonų kainavo, nes tikrai netikiu, kad ten 200 000. Gerai, supratau.